Sveiki, ar girdėjote, kad greipfrutas yra riebalų degintojas? Ir greipfruto dieta yra viena populiariausių dietų ir jos laikomasi jau maždaug 100 metų. Ir jos šalininkai teigia, kad jame, greipfrute, yra tokių enzimų, kurie padeda deginti riebalus. Ir kalbant apie greipfruto dietą, tų dietų iš tiesų yra daugybė variantų ir du pagrindiniai variantai yra tokie. Pirmas, prieš valgį valgyti greipfrutą, prieš kiekvieną valgymą, arba gerti jo sultis ir toliau valgyti ne daugiau negu 800 kilokalorijų per dieną. Ir valgyti tos 800 kilokalorijų ir nevalgant netgi sveikų angliavandenių, tai yra ryžių, grikių, avižų, kitų kruopų, viso grūdo makaronų, viso grūdo duonos ir kitų vaisių, tik tai greipfrutas galimas. Ir valgant tos 800 kilokalorijų svoris turi kristi. Ir žinoma kris. Vėliau paaiškinsiu, kaip ir kodėl. Antras dietos variantas siūlo vėlgi greipfrutą valgyti arba gerti jo sultis prieš kiekvieną maitinimą, prieš kiekvieną valgymą, o toliau valgyti, ką norite. Ir taip pat svoris turi kristi. Ir kaip tai veikia? Nagrinėjant pirmą dietos variantą, kuris siūlo valgyti nedaugiau negu 800 kilokalorijų, po to, kai būna, čia turiu omeny per visą dieną, prieš kiekvieną valgymą valgant greipfrutą arba gerint jo sultis, jis taip paremtas tuo, kad valgant 800 kilokalorijų svoris būtinai kris. Valgant moteriai, merginai, o čia dažniausiai merginos tokių dietų laikosi, valgant mažiau negu 1200 kilokalorijų svoris kris, bet medžiagų apykaita ilgainiui lėtės. Ir kai valgoma labai labai mažai kalorijų, moters organizmas, kadangi riebalai, tam tikras riebalinis sluoksnis būtinas jo išgyvenimui ir normaliam funkcionavimui dėl to, kad moteris yra skirta išnešioti ir gimdyti vaikus, nepaisant to, kad galbūt šiuo momentu to ir neplanuojate daryti, bet saugodamas riebalus, moters organizmas pradeda riebalų ląsteles didinti arba netgi šiek tiek plėsti pačias riebalų ląsteles arba kai jis išsiplečia, dalinti jas į dvi ir tokiu būdu didinti riebalų ląstelių skaičių tam, kad vėliau tai dietai pasibaigus, o jinai būtinai baigsis, nes 800 kilokalorijų jūs negalėsite valgyti amžinai, nes būsite lyg tokia kaip neandrė blaškoma vėjo ir labai blogai jausitės. Vėliau pradėjus normaliai valgyti, organizmas pradeda kaupti labai daug riebalų tam, kad jeigu dar kartą toks eksperimentas pasikartotų arba jūs jį pakartotumėte, kad organizmas turėtų iš ko gyventi. Ir paprastai po tokių dietų būna tas dalykas, apie kurį dažnai girdite, kad buvo kažkiek numesta svorio, po to visas svoris sugrįžo atgal ir priaugta dar daugiau. Antras dietos variantas sako, kad valgyti prieš kiekvieną valgymą greipfrutą, o po to valgyti, ką nori, ir svoris irgi turi kristi. Tai va, jeigu prieš kiekvieną valgymą valgomas greipfrutas arba geriamos sultys, tai tiesiog užkemša dalį skrandžio tūrio ir paprasčiausiai į skrandį telpa mažiau maisto ir mažiau kalorijų suvalgoma, netgi liekant prie tų pačių valgymo įpročių. Bet, kaip supratote, iš tiesų greipfrutas nėra riebalų degintojas ir tai yra mitas. Nepaisant to, tai yra geras vaisius.